Labas rytas, einam pasivaikščioti po miestelį. Vilutė užstatė kažkokį seną į fortą, seną į tvirtovę. Labai gražiai taip pat plaukiant atrodė iškelta ir po to, kai prie jūros ten buvom pasivaikščioti, irgi labai gražiai atrodo. Tai einam pasižiūrėti, kaip ten gausim į vidų užeiti ir apžiūrėti iš arčiau. Ketvirtadienio ryt, pus dvylikos. Va kiek žmonių, labai gyvs centriuks. Šurmuliuoja viskas. Bet kažkaip fainiai šurmuliuoja, ne kaip Romoj. Čia kažkaip fainiau, kažkodėl. Nu va, ateinu į tvirtovę. Eiks jie būtent nupirkti bilietų, šiandien pažiūrėti čia paveiksliuką. Mano čia iškastas tas griovys. Apsauginis. Čia jau tą salą kaip ir taip būdavo normaliai prijungti. Pusėsalis būdavo, bet po to tik iškasė šitą. 15 amžiai. Galink šitas griovys. O kiek tinklų? Grafiokratija, puėkų, nes tu išsitęsis, tu nesitęsis. Einam. 6 eurai tik kainavo, skau, kad 6 eurai vienam. Ai, dviem 6 eurai? Jumta. Gal jis nesuprato, gal tik vieną tu pardė. Du davė. Kažkok Bizantijos kolekcijai. Kažkių freskų biškį. Biškį akmenukų, mūro. Mozaikas. Darom toliau. Va ir kažkokia instrukcija. Akropolis, kalėjams, bažnyčiai. Tai dešinė vis įdomesnė, man atrodo. O, ten va kokį. Miestant pilnų žmonių, bet čia tai tuščių žmonių. Niek nėra. Tai matyti, ten tą miestę vis miestiečiai yra, tiesiog ne turistai, o miestiečiai visą pagrindą sudaro, nes turistiniai objektai tai tušti. Čia matau, taip kalėjimai. A, visokai. Šitai ruoti rodiklį. Kaip manai? Nežinau. Šilta. Jo, fainiai, kad šilta. Atrodo 17, bet šilčiau yra vis tikrai. 20 kokį tikrai. Bet taip tvanku gan. Neleido ten vidui filmuoti. Dėl kažkokios priežastys niekad ten gero nėra. Ir ten, kad nufilmuoti, taip pat. Keis, tokį. Tipo, fotkint be blico galim, o filmuoti ne. Taip jau čia pamatys kažkas, tai jau nebeatvažiuos. Nu, aišku, pamatys, kad čia nieko įdomaus nėra vidui. Nieks neįs. Švento Jurgio bažnyčia. 840, va, tik nesen. Atrodo, iš tokių ten senų graikų, ne, senovinių laikų.
atrankėlė. Aha, einam, pažiūrėsim. O, kiek primės centų, bet vandens nek nebėra. Oho. Daug. Dar kažkino kaulai sudžiuvę. Štai kai kaulai ten. Jo, tas vienas atrūtoks, kai kaulai susanarė. Tai šiek tiek centų. Yes, matyt būna dažniausiai vandens. Nieko, sklepuks. Norėjai pirmas ir vyšti. Vis labai tarpėtinės. Čia gal kaliuzė buvo. Zikis tos grotos. Jo. Čia čia vis dvigubas. O, kažkoks tunelis. Čia žiai dar. Ant šitas užtvert. Atvės ten kažkas į kažkoks trimitų. Čia jau nėra turėtų. Nėra. Ojojoj. Nėra varpelis. Verpinė. Čia biškis saugiau, bent jau galėjai prie pat kraštą. Bunkeriuks toks. Nu, toks. Bunkersas. Laiptą tik pakežė. Nu. Babalį, atsargiai saugotis, kad neužviršiau. Čia durės, bet užmūryt. O, kas krotas sunkis. Čia kažkoks apleistas baraks. Turis ant kalną. Nu, užlipom prie švituriuko. A, dar biškį ir palipti. Galvoju, jau viskas varteliai. Nepanašu, kad čia beveik kažkas. Vaizdėlis.
Короче, зарекся. Кусака кормим сейчас. Опять животем. Теп-теп. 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 Ача. Ача. Хорошо, рвача, рвача. Ten kažkai irgi jau nebenaudojam. O ten tas senamiestis. Tai iš vis kaip pirtį tu būtum. Nu, ai, tu man kaip karštą paliką. Aš matau, kad čia visiškai esi vis šlas. Jo, aš vis šlas. Kaip po Ilijos workout. Ai, tu sako, kaip tušna karštą. Bet rimta, kiek čia tu laipsnių. Net zoomin iš tie kartą. Tu parodo 17. Neįmenu. Šiandien daugiau. Plaukų nėra vis to kaupės, tokie lašai, taip tai plauks įsigeri. Nu gerai, nežinau, kad žmonės taip prakaituo. Tu taip kiekvieną naktį prakaituoji po kaldrą. Tie, kad tiek matytus, jis galvo šlapi tiesiog kaip aplytą. Tiksla fain saliuks, sėdi po medžiu, savo sėdi. Senam žmogui. Na, va čia kažkia laipta eina. Kokį su nešiot jau tokį, su dilė. Žiūrėk, kiek čia yra privaikščiat. Išlindam lauk. O taip čia atrodo visą tvirtovę iš šito galo. Žvejų valtelės. Čia toks fains parkiuks. Tylus. Nesiau, kiek šitų valandų pirma. Be 15. Valgyti dar nesinori blemba. Galėtų norėti, staitinam kažkas skaniai. Reikia dar pastytis, kol išalksim. Ten buvo tokį kažkoks biustus ir čia. Nu, visus tik nutrinti ir smakras vis čia. Ten kažkas pačiupinėjimą, tai žmonės tą nosį. Ano. Bet kaip kokį gražių pasakymą įsikrėjai. Greece is the country that offers you the discovery of yourself. Einam vakarieniauti, va per tokį, čia vienam, tam naujam forte. Po kalno toks tunelis praeit biškį nukirst kampą link to restorano. Taip po žeminė perėjai, bet tik senovinė. Lemba, bet kaip skaniai kvep. Eik tu su. Bet taip skaniai kvep. Vėl atėjom, vėl nedirba. Galvojom, gal tada dar per anksti buvo, gal nebuvo atsidarę, bet ne, užsidarė matyti žiemai. Gail, labai gerai ten vis atrodo tas maistas. Žiūrėka ten su soliariumi. Pleškinas ir deginas.
Va, atėjom į kitą vietelę, šitą jau dirbi, va, meniu mažiuks, reiks surašyti čia, ko norim. Va, kiek čia gavom visokių skanėstų. Nu, jau čia biškį išragavom, tai greitai papasakos, ką mes čia užsisakėm. Žodžiu, čia tokia kaip žirnių košė. Čia yra menkės kepinėlės tokios pertrintos, irgi tokia užtepėlė. Šito dar neragavom. Čia feto sūris su medumi ir sezamo sėklom. Čia baklažanas keptas. Labai labai skanus, iš tikrųjų labai geras šis patiekalas. Ir čia tokios irgi salotos yra su bulgur wheat, net nežinau. Čia. Viskas su, su valgiam, skaniausiai. Fantak, taverna. Gerai muzikytė. Skans maist. Super, duon labai skan. Viskas labai skan. Toks keistis buvo tas meniu. Be jokių tenai tų paaiškinimų, kas ten kaip, bet neblogai, iš tikrųjų ten susirinkam viską, žiūrėjau, kad nebuvo geras rinkinys, bet kur pagalvojau, kad tokiam restoranam, kur, kur bent kiek taikosi turistus, reikėtų turėti tokį rinkinį tiesiog pažintinį, kaip kad buvom ten paskutinę dieną Italijoje, kur nuvarėm. Prieš paskutinę varėm ir te užsisakėm vieną rinkinį ir ten visko, visko išragauti. Ir čia va, galėtų tokį subalansuotą rinkinėlį duoti. Bet va, tiek žinių šiandien, tiek nuveikėm, einam namo, ilsėtis privalgė ir viskas. Varyt nežinom, ką matysim. Čiau, labanaktis. Labanaktis.